Labas vakaras. Pratęsiu temą apie pragarą kuriantį žmogų. Apie, kaip aš minėjau, velnę kuriantį žmogų pragarą. Taigi, ta visa trijybė, tas trys blogio bus trys blogiai viename, ne? Kaip aš ir minėjau, tai yra žmogus narcizas, kuris savimyla. Žmogus, tas pats žmogus, toks makiaveliškas valdovas, kur absoliutus valdžios troškimas ir toks organiškas, kuris eina iš vidaus, ir žmogus kartu psichopatiškai jautrus, emocionalus, mokantis viso tuo manipuliuoti. Jeigu jūs, iš tikrųjų, kaip būna, nebūtinai visos širos trys savybės pas vieną, jei būna narciziški, narcizai, ar ne, būt gali tie patys valdingi žmonės, ir, bet jei visą tai kraštitumnume ir komplektai gali būti tokie narcizas ir valdingas, arba valdingas ir labai emocionalus ir turintis tą psichopatinį jautrumą, gali būti bet kuri variacija. O blogiausia yra, kai visos trys kartu. Čia didžiausias manipuliatorius, manipuliuojantis iš tikrųjų savo protų, verčiantis kitus žmonės pasijausti aukomis, įvarantis juos į beigiškumo būsenas, kur jie negali priimti patys sprendimus. Tokie žmonės nemoka savarankiškai būti. Jie kaip asmenybės praktiškai išnyksta, nulis. Jų gyvenimas pasidaro juodai baltas, pilkas. Jie tarsi gyvena dėl to žmogaus ir be jojo jau jie nemoka suprasti, ar jie tinkami, netinkami, geriai ar blogi. Kaip manipuliuoja šitie žmonės? Vienu momentu jums rodys, kaip jūsų pasilgo, kokie jūs brangus, kaip jūs reikalingi ir kaip jūsų negali. Kitu momentu prašys jūsų padaryti kažkokias nors paslaugas, bandydami parodyti, kad jeigu jūs tas paslaugas daro dėl jų, tai jūs tada pasirodo tokie, nu, kaip ir dėkingi, svarbus ir atliekantys kažkokią gerą misiją. Tai yra, iš jų gausit kažkokį pagyrimą vienu ar kitokiu būdu. O jums tai iš tikrųjų kels smagumą, nes jūs taip norite išpirkti savo kaltę. Kitu momentu tie žmonės jums labai naglai parodys jūsų vietą, netgi palygys jūsų tos pačios lyties atstovais, kaip jūs netinkat, gal net pateiks visą sąrašą, kuo jūs esat blogi, taip jūs pažemindami, taip jūs visiškai sulygindami su plintusu, tai yra paversdami dulkėm, niekuo, nuliu. Jūs visame tame jausite kaltą ir atsakomybę, kad nesat tobuli. Todėl dar labiau ir dar labiau tokiam žmogui bandysit įtikti. O tas žmogus taip ir manipuliuos, tai labai sakydamas, kad kokį jūs ten, kaip jūsų pasilgo, kaip jūs reikalingi, jūs pasijausit labai maloniai ir smagiai nuo jo veiksmų ir elgesio, dėl, kaip jis netgi parodys, kaip aukojasi dėl jūsų ką nors darydamas ir staiga persimės į kitą pusę. Prodymas, kaip jūs kažko nemokat, kaip nedarot, kaip nuvilėt, kaip kažką prižadėt ir nepadarot iki galo, parodys jums jūsų klaidas, kaltes, nedadarymus, kažkokias įdas, kurias gal jūs turite, iš tikrųjų, jis jas pabrės ir išpūs, kaip jūsų didžiausia blogį, ir vėl jūs jausite sauką, ir vėl norėsite, kad visa tai baigtųsi. Ir va, tas įvarymas į tą tokią beigiškumo būseną, į tą žmogtą beigiškumą, tas visiškas ištyrinimas jūsų ribų, jūsų teritorijos zonos, kurie jūs jaučiate savimą, ne? Visiškai panaikinimas žmogaus asmenybės, sutriuškinimas toks žmogaus asmenybės, pavertinimas dulkėmis nuliu, ilgainiui tam žmogui gyvenimas pradeda rodytis juodai baltas. Ir tarsi, aš negyvenu dėl savęs, mano gyvenimo nėra, aš tiesiog kažkoks esu priedas prie to žmogaus. Tai labai sunku. Toks pilkas, nieko nevertas gyvenimas ir viduje jūsų viena dalis trokšta. Trokšta išsiveržti, trokšta vėl būti laisvu, savarankišku. Ir jūs kitose situacijose, kur to galbūt žmogaus nėra, jaučiatės pakankamai vertingi kitiems žmonėms, matote savo vertę. Yra tas vidinis konfliktas, nuolatos yra. Iš vienos pusės
baimė, kad be to žmogaus nieko patys nesugebėsit, nes tą baimę būtent jis ir kuria, nuolatos pastiprina. Jūs neišgyvensit, jūs negalėsite niekaip susitvarkyti su savo gyvenimo baimį palikti tą žmogų ir kartu noras būti laisvam. Tas konfliktas viduje tiesiog pradeda žudyti patį tą žmogų, vesti į depresiją, naikinti iš vidaus. Su šituo konfliktu turite iš karto susidoroti, o kokie būdai yra. Iš tikrųjų, padaryti pertrauką su tuo žmogumi, jeigu gali. Tiesiog atsitraukti kažkuriam laikui, pagyventi vienam ir vėl suprasti, kas jūs esat, kaip jūs pats vienas ir kaip visas tas pasaulis su jumis sąveikoje, kai jūs nepriklausomas. Gal tai gali būti kelionė kur nors palisėti. Gali būti kelionė, ne kelionė palisėti, o tiesiog išvykimas į kokią nors vietą, galbūt kaimo sodybą dar kur nors, kur jūs galite pabūti patys su savimi ir užsimti savo veiklą savo. Gali būti tai netgi su draugais kelionėm. Dar labai gerai kelti savo sąmoningumą, stiprinti savo savivertę, savarankiškumą. Yra tam daug metodų, technikų ir daug NLP technikų ir kitų visokių psichologijos metodų. Todėl galite kreiptis į bet kurį specialistą. Aišku, galite kreiptis ir į mane, kaip suprantat. Ir aš tikrai padėsiu. Nes kalbu iš patirties ir kalbu dėl to, kad jau yra ne vienas ir ne du žmonės, kuriem padėjau. Ir kas įdomiausiai, variantai, kai žiūri iš šono, labai labai panašus. Žmonės pereina per tuos pačius, atsiprašau, kad naudojo, bet 9 nuopolio ratus, tai yra per pragarą visą, ar ne? Kol supranta, kad daugiau negali iškesti, kad daugiau taip gyventi, jau nebenori. Ryštasi kažkokiem tai veiksmams. Kas vyksta su tuo žmogum, taip jis pradeda rodyti drama, tuo kitų žmogum, tuo, kiekim, mūsų šiuo metu pavadintų velnių, ar ne? Jis pradeda daryti savo žingsnius, jis iš tikrųjų pamatęs ir pajautęs, kad jau kas taiga atsiriboja, tampa savarankiška, jis išsigąsta, savotiškai pradeda daryti visus veiksmus ir elgtis taip, kad vėl susigražinti. Vėl parodydamas to žmogaus ir svarbą, ir reikalingumą, ir kartais net pats krisdamas į aukos vaidmenį, parodydamas, kad pažiūrėk, kaip dabar tu į ką mane paverti, kai tu su manim taip, ar ne. Ir jeigu žmogus nepajėgia, staiga pagailį ar dar panašiai kažkas įvyksta, jis pasileidžia iš paskos, jis vėl grįžta į tą patį ratą, į tą patį geštaltą neuždarytą, jeigu norit, scenarijų savo. Ir vėl problemos toliau tęsiasi. Todėl šitas darbas yra su savimi, ne vienkartinis, jis iš tikrųjų trunka nemažai laiko, bet patikėkit, išeiti iš tokių toksinių santykių, iš šito užburto rato ir iš to vidinio, atrodo, negalėjimų nieko padaryti tikrai įmanoma. Reikia tik tai norėti, mokintis, prašyti pagalbos ir susitvarkyti. Viskas, ką šiandien norėjau pasakyti. Iki pasimatymo.